Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Sotus ir laimingi. Labas, su jumis Justina Gedgaudaitė, čia laida Sotus ir laimingi. Kaip visuomet kalbėsime apie maistą, o šį kartą aš laidą visą pavadinau taip, ar veganai išėjo iš mados, tai pakalbėsim apskritai apie veganišką mitybą ir apie visą tai, kas ją supa, o kas geriau apie tai papasakotų, jeigu ne žmogus, kuris ir maitinasi būtent tokia mityba, tai su manimi yra laidoje veganas Markas Bernštein. Labas. Labas, malonu iš tikrųjų, kad pakvietei. Tai vat, pakviečiau tave būtent pasikalbėti apie tai, ką tu valgai kiekvieną dieną ir kaip tau sekasi būti veganu, tai iš pradžių noriu, kad papasakotum visiems, kada pradėjai jau taip maitintis ir kodėl. Iš tikrųjų, veganas esu beveik 5 metus, pati veganizmo idėja sudomino 10 klasėje, kuomet domėjausi moralė gyvūnų teisėmis, tai vėliau jau suaugęs šiek tiek labiau nusprendžiau pabandyti. Tai kol kas sekasi visai gerai. Tai ir dar nežadi mesti šito savo. Ne, kol kas iš tikro nežadu, bet tam, kad mesti, reikėtų vertybių struktūrą pakeisti. Tai kol kas jau toks monolitas. Tai dabar kelinti metai eina 5, ar ne? Jo, beveik 5, liko kažkur 4 mėnesiai. Tai ar skaičiuoji tas dienas? Čia kaip žinai, žmonės, kurie nustoja vartoti alkoholį, tai jie skaičiuoja kiekvieną dieną, aš nežinau, ar tam yra panašiai. Ne, iš tikro šito nėra. Bendrai aš kartais pamirštu, ar 4 metai, ar 5, tai taip. Kartais net procentaliai paskaičiuoju gal, nu, jau 200% gyvenimo. Tai. Geras, tai truputėlį užsiminė apie moralinius klausimus. Tai ar tai buvo kažkoks tavo labai didelė paskata, dėl ko tu atsisakyti tam tikrų produktų? Iš tikrųjų taip, moraliniai argumentai mane labai sudomino. Vienas iš argumentų, kurį aš asmeniškai išgirdau, tai buvo Harvardo universiteto profesoriaus, jis politikos teoretikas yra, Džonas Rolsas. Jo argumentas buvo toks, įsivaizduokit visuomenę, kurią jūs dabar suprantat, ir įsivaizduokit, kad jūs turit galimybę ją restruktūrizuoti, padaryti tokią, kokią jūs norite. Ir šio žaidimo sąlyga yra ta, kad kuomet jūs pakeičiat visuomenę, jūs turėsite ją gimti, bet jau ne savimi, o kažko kitų. Ir tada gaunasi, kad jo teorija buvo labiau apie žmonės, bet jeigu ją įdėti gyvūnus, mes matome tą, kad žmonės turbūt dabar nelabai norėtų pasirinkti gimti, nežinau, vaikinų Šiaurės Korėjai arba mergina Afganistane, kuri ką tik užėmė Talibanas. Taip. Ir galbūt nenorėtų gimti karvę Amerikoje. Tai kaip sustruktūrizuoti visuomenę, kad visiems būtų daug mažaukiai. Tai, va, tai labai įdomus argumentas pasirodė. Ir iš to iš tikrųjų išėna tam tikri kiti argumentai. Bendrai žiūrint į pasaulio istoriją, mes visada būdavom kaip žmonija jos centre. Mes labai svarbus religijoje ir kitur. Ir dabar per šitos 30 metų NASA padarė labai daug atradimų, jog šiuo metu mes žinom, kad yra trilijonai žvaigždžių ir kiekviena žvaigždė vidutiniškai turi vieną planetą. Mes matom, kad tam tikros planetos turi vandens rezervus, gerą klimatą gyvybei formuotis. Yra tikimybė, kad kitose planetose yra intelektuali gyvybė ir tai gali padaryti įtaką mūsų gyvybei čia. Ir galbūt aš šiek tiek pasijaučiau moralės hipokrito, kuomet pagalvau, kas būtų, jeigu atskristų intelektuali gyvybė ir pasakytų, hei, mes norim jūs valgyti žmonės. Ir aš sakyčiau, tai gal valgykit kitus gyvūnus ir sakytų, ne, man tavo skonis patinka, aš noriu tave valgyti. Ir aš galvau, kokius argumentus aš pasakyčiau tam ateiviui, kodėl jis neturėtų manęs valgyti. Tai va, tai pasirodė ganėtinai įdomu, nes tam tikri žmonės, tarkim, ne visus gyvūnus žino, kad jie irgi yra labai intelektualios būtybės. Pavyzdžiui, aštunkojas gali atpažinti skirtingų žmonių veidus. Tarkim, drambliai gali dirbti komandose, varnos gali planuoti ateities veiksmus. Tai aš sakyčiau, kad mes jau turim intelektualias būtybės, bet ne su visom jom elgiamės moraliai. Ir kas būtų, jeigu tas apsikeistų. Tai va, iš esmės tai parodo moralės nuoseklumą. Bet jeigu moralė nėra nuosekliai, tada nėra argumentų, kuriuos galima būtų pateikti logiškai, nes mes tada tampam hipokritais. Tai šitas aspektas labai buvo man įdomus. Gerai, supratau tavo šitą taip. Moralės aspektą, o kaip yra dėl, tarkim, fizinių kažkokių dalykų, sveikatos galbūt aspektų? Nu taip, labiau jau kontroversiškos temos, kai eina apie sveikatą, tai bendrai galiu pasakyti taip, kad veganizmas kaip mityba gali būti labai nesveika, nes bendrai viską, ką reikia riboti, tai gyvulinės kilmės
produktus. Mhm. Tai jeigu aš ribosiu gyvulinės kilmės produktus, tokie dalykai kaip Oreo sausainiai, jie yra veganiški, turi daug sočiųjų riebalų, tai, kaip sakant, rizika vis tiek būtų didelė širdies ligom ir taip toliau. Bet yra daug gydytojų, kurie yra už whole plant-based diet, tai yra iš esmės veganiška mityba, tačiau joje nėra jokių perdirbtų produktų ir vien tik daržovės, pupelės, vaisiai ir taip toliau. Tai tokios mitybos turi pozityvią įtaką sumažinti riziką tam tikrom ligom. Ir jeigu mes pažiūrėsime, kokios lygos dominuoja visame pasaulyje, tai pirmoje vietoje pirma lyga, kuri daugiausia nužudo žmonių tiek Lietuvoje, Europoje ir pasaulyje. Kažkas su širdim. Teisingai. Širdies ar kraujagyslių lygos. Taip. Na ir bendrai galėčiau teikti, kad kardiologijos moksle konsensusas yra toks, kad sotieji riebalai ir blogasis cholesterolis turi neigiamos įtakos tam ir kai kurie gydytojai tiesiog norėjo pabandyti visiškai eliminuoti gyvulinės kilmės produktus ir pažiūrėti, kaip seksis jų pacientams. Ir iš to po truputį gvildenosi. Bendrai, jeigu pasaulyje pažiūrėsime įvairius tyrimus ir rekomendacijas, tai matysime, kad daržovių kiekis, kuomet didėja, populiacijom dažniausiai geriau sekasi. Tai vat, ir tuo pačiu atsirado vis naujų tyrimų, kaip Pasaulio sveikatos organizacijos komanda peržiūrėjo virš 800 tyrimų ir daugmaž prieš 10 metų įvardino, kad perdirbta raudona mėsa turi savo karcinogenų. Tai iš esmės, tam tikros medžiagos gali sukelti vėžį, tiesiog mes nežinome, kokio kiekio jų reikia, bet juos įrašė į sąrašą. Tai bendrai turbūt visi mato, kad rekomendacijos yra sumažinti perdirbtų produktų kiekį ir padidinti tų produktų kiekį, kurie nėra tokie agresyvus tam tikrom ligom. Tai vat. Ok, ar yra dar kažkokių aspektų, galbūt dėl ko tu taip pat atsisakai, arba šiaip dėl ko žmonės atsisako tam tikrų produktų ir tampa veganais? Iš tikrųjų, dar vienas aspektas, sakyčiau, yra aplinkosaugos. Aplinkosaugos aspektas yra ganėtinai įdomus, nes jis yra paremtas resursų suvokimu. Pavyzdys būtų toks, jeigu, tarkim, aš suvokiu, kad stiklinė pieno, kad išgauti, reikia tokio ir tokio kiekio resursų, vandens arba žemės ploto, o kad išgauti avižų pieno stiklinė vandens, reikia žymiai mažiau resursų. Tai čia atsiranda jau aplinkosaugos suvokimas ir resursų ekonomika savotiška. Tai pavyzdžiui, dabar Amazonės miškai yra kertami, dalis to gali būti dėl avokadų, bet didelė kita šios problemos dalis, tai yra miškai kertami, kad auginti soją galvijams. Todėl, kad tiek karvių mes šiuo metu turime, visos jos negali valgyti žolės, jiems tenka duoti sojos ir kitų maistinių medžiagų. Tai dalis yra šito, kita dalis yra susijusi su vandenynais. Didelis procentas plastiko, kurį mes randame vandenynuose, tai nėra tiesiog dantų šepetėlė, o pasirodo yra tinklai, kuriais bandoma žvejoti. Ir kartais žmonės McDonald's atsisako šiaudelių plastikinių, galvodami, kad išgelbės ta žuvys, bet to pačiu metu užsisako žuvainį, kuris galbūt turi žymiai didesnės įtakos. Tai iš tikro šiuo metu mes turim daug informacijos apie šitos dalykus, tai aplinkosaugos aspektas tampa labai įdomių daugumai, tačiau atsirado dar vienas aspektas, kuris yra susijęs su pandemijomis. Todėl, kad iš tikro mažai kas yra susidūrę su pandemijomis, bet mes nesenai susidūrėm. Dabar jau visi susidūrė. Tai vienas iš įdomių dalykų, kad bendrai virusus, kuriuos mes matome, jie ateina iš gyvūnų. Ar tai būtų ebolos virusas, iš tų pačių šikšnosparnių, ar tai būtų MERS virusas, kuris atėjo iš kupranugario. Tai tam tikrus virusus mes galėtume sustabdyti, jeigu turėtume mažiau interakcijos su gyvūnais. Tai irgi toks įdomus. Iš esmės tiesiog mažiau jų valgytume. Iš esmės mažiau valgytume ir galbūt tos ekosistemos nebūtų tokios persipinusios, nes šiuo metu jos persipinusios iš tos pusės, kad mes jos auginame, mes turim daug interakcijų ir tam tikrais atvejais tokie dalykai gali nutikti. Tai kuris iš šitų dalykų tau yra svarbiausias, ar tau visi jie yra vienodai svarbus? Aš sakyčiau, kiekvienas iš jų yra savo atskiras 100% ir kai kurie man vienais momentais yra įdomesni, kai kurie netaip įdomus, tarkim, jeigu aš atsidarau kažkokią maisto užsisakymo platformą, tai galbūt sveikatos argumentas mane toks įdomus tuo metu, tuo tarpu moralės argumentai man yra ganėtinai svarbus. O kaip tau sekasi, kaip tu sakai, kažkokias užsisakymo platformose rasti maistą arba restoranuose, baruose, ar tu randi, ką normaliai ten pavalgyti? Iš tikrųjų įdomus klausimas. Kai aš studijavau, aš rašiau tokį darbą, kuris buvo susijęs su to, kad
prekybos centrai turėtų pradėti pardavinėti didesnį kiekį veganiškų produktų. Ir tuo metu, ką tu studijavai, jeigu nepaslaptis? Verslo vadybą. Okay. Tai tuo metu paprasčiausiai produktų beveik nebuvo. O aš tiesiog pastebėjau, kad atsiranda Facebook grupės, kur yra didelis kiekis veganų ir galvoju, hei, galbūt čia visai nebloga niša. Ir kol aš užbaigiau tą darbą rašyti ten per mėnesį ar pusantro, aš pastebėjau, kad iki pradėjo pardavinėti ten duonos batonėlius įvairius veganiškus ir ledai atsirado. Ir šiuo momentu, ką aš matau, tai yra didžiulis kiekis naujų produktų, o pokytis, kuris atsirado restoranuose, tai, nežinau, tokia kebabinė kaip Jami, tarkim, jį praplėtė savo produktų meniu, tai ten atsirado ir veganiškas padažas, ir veganiškas kebabas, ir atsirado net Beyond Meat burgeris. Beyond Meat čia tokia žinoma įmonė iš Amerikos, kuri gamina tos fake paplatėlius. Tai įdomu, kad tie meniu praplatėjo pas daugumą restoranų ir on top of that atsirado restoranai, kurie yra visiškai veganiški, tai reklamuoti negaliu šiam momentui. Ne. Tai va. Bet yra žodžiu. Bet žodžiu yra, susirasti. Gerai, tu vat užsiminėjai apie tą Beyond Meat paplatėlį ar ne mėsos, tai nėra mėsa, tai yra daroma iš kažkokių daržovių ir taip toliau. Ar tau pačiam yra svarbu rasti, na, tos pakaitalus, tarkim, mėsos arba gyvulinės kilmės produktų, kuriuos tu galėtum valgyti taip, kaip, tarkim, valgytum tiesiog iš gyvulių ar ne padarytus produktus? Bendrai, aš manau, kad žmonėm tas yra svarbu. Šiaip mūsų bendrai smegenys veikia tokiu principu, kad jeigu kasdieną valgysi tą patį, tai dopamino išsiskyrimas sumažės, mažiau malonumo gausi ir turbūt čia vienas iš tų evoliucinių procesų, kuris užtikrina, kad yra maisto įvairovė, nes tą patį maistą valgant, tos pačios medžiagos. Tai sakyčiau taip, tas yra tiesiog maloniau, įdomiau įvairovė, daugiau pasirinkimo ir tuo pačiu tai gali padėti pritraukti daugiau žmonių. O kaip yra dėl skonio, tarkim, ar tu nustojas valgyti mėsą ir kitus gyvulinės kilmės produktus, ar tu pasilgsti to, nežinau, mėso skonio? Ok, šitas įdomas klausimas, iš tikro, bendrai aš sakyčiau, kad maisto kategorija šiek tiek pasikeičiau, todėl kad, sakyčiau, aš ne tai, kad maistą pakeičiu, aš labiau pakeičiu mąstymą, kaip aš žiūriu į gyvūnus, kad nuo jų nuimu prekės etiketę ir automatiškai jie nebėra maistas. Bet retrospektyviai pagalvojus, tai aš nesakau, kad mėsa, sūris nėra skanu, aš sakau, kad tai yra skanu, bet aš sakau tai, kad mes turim galimybę jų nevartoti, vartoti kitus produktus, išvengti jų kančių tų gyvūnų ir dėl to tai yra verta. Tai iš esmės, aš prioritizuoju moralę, o ne savo skonio receptorius, nes jie yra dviejose skirtingose stratosferose. Bet savotiškas pasilgimas, aišku, yra, nes, nu, aišku, čia ir nostalgija ir taip toliau, ir kai seilės bėga atsiminus tam tikrus maisto produktus. Tam tikrus maisto produktus, tenka ieškoti alternatyvų ir, nu, džiaugiuosi, kad vat, mes turim daug verslų, kurie gali tas alternatyvas pasiūlyti ir tokiu atveju ilgesio iš esmės nėra arba jis minimizuojamas, bent jau man. Gerai, tu kaip pradėjai maitintis, tarkim, jau kitaip šiek tiek, beje, gal galėtum tiesiog įvardinti, kokių konkrečiai tų produktų atsisakiai, kurie yra tokie iš populiaresnių, galbūt, kad žmonės labiau susidarytų vaizdą. Ok, tai bendrai visų mėsos produktų, visų pieno produktų ir taip pat kiaušinių, tai čia, sakyčiau, trys pagrindinės kategorijos, kurio atsisakiau ir, nu, tada kaip ir nieko nelieka. Ir pieno produktų, ar ne? Jo, čia ir pieno produktų, teisingai. Ok, tai kai tu atsisakai šitų visų produktų, ar tu pats pradėjai labiau domėtis galbūt sveikatingumo, ta prasme, kad tu pradėjai valgyti daugiau daržovę, ar ne, bet tu, ar tu pajautai, kad tau tiesiog reikia daugiau žinių ir domėtis maistu apskritai? Teisingai, tas pajautimas buvo, aš iš esmės pradėjau skaityti tam tikrų gydytojų knygas, tai viena knyga būtų Caldwell'o Esselstono apie širdies ligų prevenciją, yra Lietuvoje, taip pat lietuviškai išversta. Buvo ir kitų knygų, buvo YouTube kanalai gydytojų tam tikrų, tai informacijos netrūko. Problema buvo tai, kad tą informaciją apdoroti reikia visų pirma tam tikrų intelektualinių gebėjimų, tai žinių, suprasti, ką ten rašo, nu, ir iš esmės laiko, nes informacijos kiekis didžiulis. Bet taip, pas mane buvo stimulas didelis apie sveikatą pasidomėti, nes bent jau turbūt retrospektyviai žiūrint, tai buvo toksai labiau egoistinis poreikis, aš galiu geriau jaustis, na, pažiūrėkim, kaip čia bus. Dėl pačios savijautos man sunku pasakyti, ar čia labiau placebas ar kaip, nes kokią mitybą aš beturėčiau, aš visada gerai jaučiausi iš esmės. Aš ganėtinai aktyvus būdavau, tai
savijauta mano buvo gera. Tai sakyčiau, kiekvienam labai skirtingai. Tai supratau. O kiek, pavyzdžiui, tavo aplinkiniai, galbūt kaip reagavo į tavo tos pokyčius ir kaip dabar reaguoja? Ir ar tu esi vienas iš tų, žinai, stereotipinių veganų, kurie sako, tai vat jūs nevalgykit ir visiems, žodžiu, aiškina, kaip daryti. Tai kaip tavo aplinka ir tavo santykis yra maisto klausimu? Bendrai, aš manau, kai žmonės kažkaip apčiuopia kažkokį dalyką ir identifikuoja tai kaip tiesą, jiems kartais atrodo, kad jie nori perteikti tą. Mm-hmm. Pas mane, aš manau, kad agresyvaus perteikimo nebūdavo. Tėvams aš pasakiau, bet aš žinau, kad na, jie savo būdo nepakeis, nes jų nelabai domina filosofiniai ir etiniai klausimai gyvūnų atžvilgių. Tai pas jos galbūt maisto atžvilgių toks hedonistinis, malonumo požiūris. Bet su draugais buvo tam tikros diskusijos. Vienas iš mano draugų tapo veganu ilgalaikiu, bent jau kai diskutavom. Tai padarė įtaką, ne? Aš nesakyčiau, kad aš padariau įtaką, bet aš manau, kad aš pasirinkau labai efektyvų būdą. Aš suprantu, kad daug žmonių yra emocionalūs ir kuomet kalba eina apie ten gyvūnų gyvybės, jiems atrodo, kad hei, galbūt tą burgerį padėk ir einam ieškoti alternatyvos. Bet aš suvokiu, kad žmonių elgesena yra sunku keisti. Kitas dalykas yra psichologiniai įsitikinimai. Kiekvienas nori jaustis, kad daro kažką gero. Ir jeigu tu jam pasakai, kad hei, tu 3 kartus per dieną kažką blogo darai ir žiūrėk, aš to tau paaiškinsiu, tai sukelia labai negatyvią reakciją. Tai tiesiog aš duodavau erdvės, kad žmonės manęs klaustų ir susidomėtų. Aš manau, kuomet žmonės susidomi ir patys pradeda tyrinėti tą temą, jie galimai atranda tam tikrus argumentus, kuriuos neturi atsakymo arba mato, kad okay, tai logiška ir jie gali prieiti prie išvados, nu gerai, šito aspektu man logiška, bet šito nelabai ir arba aš sutinku arba ne, arba jie gali su visko sutikti, bet tiesiog gali pripažinti, kad jie tingi keistis arba jiems nepatogu ir nu, nepatogumo argumentas irgi yra argumentas, jeigu yra laisvė pasirinkti. Ar tu kažkada buvai per visą šitą laikotarpį paslydęs ir kažką na, suvalgęs, suvartojęs, kas nėra veganiško? Buvo toks momentas, aš pamenu, kai tiesiog mano pirko draugai čipsus, pavalgiau ir žiūri ten, nežinau, pieno milteliai. Tai, sakyčiau, paslydimas nebūdavo sąmoningas niekada. Taip. Tai tu taip iki pat, tu ta prasme, kiekvieną produktą perkant, tu pasižiūri visiškai sudėti ir atkreipi dėmesį į miltelius, visokias smulkias detalės, ar ne? Iš tikro, šitas procesas būdavo tik pačioj pradžioj, todėl, kad atėjusi parduotuviai nušvinta kitom spalvom ir tada pamatai, kad okay, ne visos lentynos yra skirtos tau kabutėse. Tai tekdavo išsiaiškinti. Būdavo momentų, kai, tarkim, tam tikri saldainiai keitė savo sudėtį, bet parduotuvės etiketė buvo vis dar sena. Tai teko parašyti gamintojui, pasiteirauti, tai kaip čia yra. Tai tada patikina ir jau gali pirkti. Tai, sakyčiau, pirmi metai buvo eksperimentavimo, nes, nu, kaip ir norisi visokius skanumynų ir taip toliau, jų tuo metu rinkoje nebuvo, tai teko eksperimentuoti, bet dabar jau, kuomet aš jau žinau savo produktus, aš tiesiog apeinu ir, nu, per kaip kažkoks algoritmas jos nusipirku. Nebent atsiranda nauji produktai, tai tada taip jau tenka pasinaudoti savo regą. Dažnai yra toks, kaip ir nežinau, mitas, ar kaip čia pavadinti veganų klausimų, kad vat, jūs negaunate tam tikrų medžiagų, nes nevalgote mėsos ir gyvulinės kilmės produktų ir jums tenka, tarkim, vartoti kažkokius papildus, vitaminus ir taip toliau. Ar tu pats vartoji ir ką tu apie tai galvoji? Taip, iš tikro čia įdomi informacija, aš sakyčiau, kad jį kyla iš tam tikrų pozicijų, tarkim, mes žinom, kad baltymus sudaro amino rūgštis ir tam tikro amino rūgščių mums labai reikia, be jų mes neišgyventume. Ir kartais susidaro tokie argumentai, kad okay, tam tikri baltymai neturi tokios kokybės arba tokio gero įsisavinimo procento ir čia atsiranda argumentas. Bet su vitaminais atsiranda šiek tiek kita informacija, tarkim, aš sakyčiau, kad šiuo metu visus pagrindinius vitaminus veganai gali gauti, tik tam tikrus reikia gauti iš papildų, kur įvyksta nesusipratimas. Tai, tarkim, vitaminas B12 yra labai reikalingas mūsų nervų sistemai ir jeigu dabar paguglinti, daug kas sakys, nu, čia tiesiog iš mėsos B12 gali gauti, bet iš tikrųjų B12 yra tiesiog bakterija, kurią galima rasti dirbožemėje arba nefiltruotame vandenyje. Tai kai gyvūnai valgo tą B12, tiesiog žolę valgydami, jie gauna ją iš dirbožemio ir tas B12 tiesiog įsisavina jų ląsteles. Ir kai mes valgom jų ląsteles, mes gaunam B12, bet joks gyvūnas pats nekuria B12. Todėl įvyksta šioks toks dezinformacija. Mhm. Tai B12 aš vartoju
vartoju. Kodėl aš vartoju? Todėl, kad, na, A, aš plaunu visas daržoves ir B, mes filtruojam vandenį. Tai man jau nesigauna gauti B12 kitų principų. Bendrai tyrimai rodo, kad veganai, kurie nevartoja, tai pas juos būna B12 deficitas. Kai kurie jų galvoja, kad B12 labai ilgai organizmo resursuose išsilaiko ir vis galima jį vartoti iš pačio organizmo, bet sakyčiau, kad B12 būtina vartoti. Yra kiti vitaminai, kuriuos taip pat būtina vartoti, kaip D3. Tai iš esmės mes labai dažnai esam pilnai apsirengę ir nebegalim gauti vitamino D3 taip lengvai iš saulės. Nu ir šiaip Lietuvoje saulės nelabai yra. Jo, ir šiaip dabar saulės nelabai yra. Tai sakyčiau, yra vitaminai, kuriuos net valgant mėsą ne visada gali gauti. Ir yra tam tikri dalykai, kaip su B12, kad virš 60 metų, kuomet esi, B12 įsisavinimas krenta. Tai automatiškai pats užtikrinčiausias būdas gauti tuos vitaminus yra geriau nusipirkti papildą, kuris nekainuoja brangiai, ir būti užtikrintu. Toj. Nu, galima ir daryti, žinoma, kraujo tyrimus. Na ir pabaigai, aš turiu tokį kaip ir paskutinį klausimą. Mhm. Anksčiau buvo, aš sakyčiau, tokia kaip ir mada tapti vegetaru, veganu, čia visi labai atsisuko į tą pusę. Kaip manai, ar tas veganizmas jau išėjo iš mados, ar visgi ne? Taip, su mada aš sakyčiau, kad bendrai žmonės mūsų visuomenėje nori būti labai individualistais. Tai jeigu paklausyti turbūt kokio Visvaldo Legausko, tai jis pasakytų, kad kai kurie žmonės pasirenka veganizmą dėl gebėjimo tapti išskirtiniu. Aš kitoks, aš turiu kitokias vertybės ir tai yra faina. Ok, bet su mada aš sakyčiau, kad tai nėra kažkokie batai, tai yra labiau vertybiniai dalykai ir, sakyčiau, vegetarizmas turbūt išeina iš mados kabutėse ir veganizmas perima jo vietą, nes apima daugiau aspektų ir jeigu pažiūrėsim populiacijas kaip Izraelio, Amerikos, Britanijos, mes matome, kad veganų kiekis ten auga. Ir aš manau, tai auga todėl, kad yra įdomus argumentai toje pusėje. Tai, tai aš labai noriu padėkoti Markui Bernstein už tavo visą tą išsamį informaciją ir tavo patirtį pasidalintą būtent apie veganizmą. Aš taip pat padėkosiu ir mūsų klausytojams, tikiuosi laida jums patiko taip pat kaip ir man. Čia buvo laida Sotus ir laimingi, aš jas vedėjau Justina Gedgaudaitė. Ačiū ir iki kitų kartų. Sotus ir laimingi.